Labas visiems. Pirmasis prisijungęs ir išgirdęs mano balsą, prašau praneškit, kad viskas gerai, viskas girdisi ir jo, galim kalbėti apie tą 30 dienų iššūkį. Nu, dar galim palaukti, paskui vis tiek, aš žiūrėsiu tą jau įrašą visą. Tai va, patys pirmieji, kas čia tokia. Ką mes čia turim. Pasakykite, ar gerai girdisi. Rimantė Kazlauskaitė. Margarita Molienė, ar gerai girdisi? Gerai? Gerai girdisi? Kad paskui žinot, kaip būna. Liuksas tai reiškia, kad viskas gerai, viskas girdisi. Ačiū tau, Elena. Tai priešistorė. Jau ne vieną kartą norėjau tą padaryti, atsisakyti pridėtinio cukraus. Nes jausdavau, kad treniruotės ir pavadinkim taip, toks įtemptas gyvenimo būdas. Beje, klausimus galite rašyti. Rašot klausimus, aš gal negalo atsakinėsiu jums juos. Tik dabar nieko nematau. Bet intensyvus gyvenimo būdas, treniruotės, jisai tas nuolatinis energijos stygius arba nesubalansuota mityba mane privedė prie to, kad aš iš tikrųjų pradėjau pakankamai dideliais kiekiais vartoti tą pridėtinį cukrų. Tai yra po treniruotės ten kokį šokoladą, bandelę, bet ką grįžus namo, kas ten būdavo suvalgyti, nors ir tai būdavo sveikuoliškas pasirinkimas. Ką reiškia sveikuoliškas? Tai reiškia, kad na, nebūdavo visokių ten kitų produktų, kuriuo aš šiaip nevalgau, bet nu, tokių, pavyzdžiui, datulių prisikirsdavau, arba kokio šokolado namie būdavo, arba dar kažko, nu, kas tikrai jaučiu, kaip sukeldavo cukraus kiekį kraujyje ir nuo to aš visos net va toksai būdavau. Bet ir mačiau, kad nuo to, kad labai panašiai galbūt kankinasi ir mano kažkokie pažįstami ir pakankamai daug žmonių visame pasaulyje. tai tas yra akivaizdu, bet aš tada pamačiau, kaip Inga Gaidamavičiūtė susitvarkė su tuo, jinai sudalyvavo 30 dienų ar 60 dienų, jinai nevalgė cukraus. Irgi vėlgi, man atrodo, ten ir buvo sveikuolių darytas tas iššūkis, tai jinai jame sudalyvavo ir jai pavyko. O aš tuo metu jį skipinau, bet sudalyvau sveikuolių eketėjai, maudytis eketėjai 30 dienų. Man pavyko, man patiko, labai daug supratau ir štai visai nesiniai jie išmetė tą 30 dienų iššūkį be cukraus. Jisai jau kartojas, jau jį daro antrą kartą. Antroji laida, kaip sakant, ir aš kažkaip galvoju, o geras, labai seniai norėjau, taip ir padarysiu. Suekėte pavyko, manau, kad pavyks ir šituo momentu, bet netrodė viskas taip lengva. Nes aš galvojau, oho, cukraus, tai tu įsivaizduoji, ką reiškia cukrus ir jo atsisakymas. Ir tai reiškia, kad ten nieko, beveik nieko. O jeigu kažkas yra tai, ką tu nori suvalgyti, tai tu skaityk etiketę ir žiūrėk, mielasis, kiek 100 gramų yra cukraus. Pasidalink iš 4 gramų, nes 4 gramų yra vienas šaukštelis ir tada tu gausi, suvalgęs 100 gramų, kiek tu gausi va tokią cukraus dozę. Ir dar pagalvo, kad tai bus tik tai vienas valgymas tavo, o jeigu tai valgysi ne 100 gramų, 200 gramų, o jeigu dar prie viso to suvalgysi dar papildomai per visą dieną irgi maisto, kuriame yra cukraus, pridėtinio cukraus, gal ir natūralaus cukraus, ką tu gauni iš bananų, iš visų kitų produktų. Nu žodžiu, aš nesu iš tų skaičiuotų ir tiesą pripažinsiu, šį kartą irgi neskaičiavau, aš tiesiog nevalgiau. Mano rytinis maistas toks, koks buvo, toksai ir jisai ir buvo. Jisai pasiliko prie dviejų bananų, dar ten kokią ananasų, vis mažiau stengdavau sidėti ten visokių tokių papildomų saldiklių, nes tikrai, kai buvau pripratęs prie cukraus, man reikėdavo, kad jisai būtų dar labiau saldesnis, kokteilis. Tai jis tada, kai saldus, jau ten jau nesvietiškai saldus, tada okei. Okay. Tai sumažinau datulių skaičių, kurį dėjau į kokteilį, saulėgrūždaigai, vanduo, kanapių baltymų milteliai arba kiti milteliai baltyminiai, kuriuos aš geriu. Ir žodžiu, ir visa tai niekaip nesikeitė iš esmės mano tas valgymas, bet ką aš tikrai pradėjau daryti, tai pas mane dingo visiškai bet koks pridėtinis cukrus. Tikrai dingo. 30 dienų, galiu pasakyti, nebuvo sunku. Tikrai nebuvo. Buvo keletas momentų, kai man toksai buvo, žinai, ką dabar daryti, ką aš dabar daryčiau, tai tikrai paimčiau, bet aš kadangi laikausi iššūkio, sąmoningai su jim pabendraudavau, pašnekėdavau ir jo atsisakiau. Irgi tai padėjo. Ir nebuvo, va tai ne alkoholis. Kai su alkoholiu, tai ei, davai išgerk. O su cukrum, tai tu pasakai, kad ne, ačiū, aš nevalgau cukraus ir aha, nu gerai. Ir nueina, ir nieks nebesikabina, nieks nieko nebeklausia, o kodėl. Bet visą tai aš jau pasakau ir aš dar grįšiu prie viso šito, kaip aš jaučiausi ir ką aš patyriau.
Bet aš grįžtų į pagrindinį kodėl. Gal tai pavyks, nežinau, atsakyti į jūsų klausimus, kodėl jūs, pavyzdžiui, cukraus negalite atsisakyti, ar kodėl galbūt dar nelaikas jums, kodėl man dar tada buvo nelaikas ir kodėl aš esu dėkingas sveikuoliams už tai, kad jie sugalvojo šitą iššūkį ir jį padarė. Jį gali sugalvoti bet kuris, bet jie padarė, žmonės rinkosi, valgė, nevalgė, savaip interpretavo tą cukraus nevalgymą, lūžo, vėl grįždavo, vėl lūždavo, vėl grįždavo, man niekur lūž nereikėjo. Taigi, grįžtu. Inga išsilaikė ten tą iššūkį. Ir prasidėjo tas filmas, The Sugar Film. Aš juo pasidalinau, nuoroda jisai yra, prašom žiūrėkit, jisai nieko nekainuoja, galite atsiųsti. Aš nevairuoju, kaip matot, stoviu, laukiu Martino Driuko prie šviesos namų Kaune, eisiu kvepuoti, giluminį cirkuliacinį kvepavimo, bus šiandien sesija. Aš laikausi sertifikatą, kad galėčiau tai daryti. Ne faktas, kad taip darysiu, bet nusprendžiau išmokti. Ir aš peržiūriu tą filmą The Sugar Film. Ir aš žiūriu tenais, nu ir man viskas aišku, labai taip aišku, kaip buvo, kai aš, mano mityba keitėsi iš visą valgio į augalinę mytybą. Tai šiai dienai labiau žinoma kaip veganinė mytyba. Tada tuo metu keitėsi jinai per naktį. Aš pažiūrėjau visą paskaitą apie augalinę mytybą, kokie už prieš, pažiūrėjau klausimus atsakymus. Ir tą pačią sekundę, ryte atsikėlęs, viskas surinkau, išmečiau, viskas nebevalgau, pradėjau maitintis kitaip. Drastiškai sakysit, taip, kažkam taip tinka, man taip tinka, jum gal nebūtinai, gal jums reikia palaipsniui ir taip toliau, ir taip toliau. Su cukrum aš labai galvojau, gal bus panašiai, nes iššūkis į vandenį šokt buvo irgi labai panašiai. Bam, važiuojam, maudos ir aš buvau toj stadijoje, kad aš pasakiau savo, viskas, kiekvieną dieną, nuo šiol, po šaltų vandeniu, visą laiką, taip ir bus. Bet aš kažkurioje vietoje supratau ir vat, esmė vat, per laivą, kurį dariau vat, iš knygos pristatymo Klaipėdoj, vienas vaikinas paklausė. Tai gerai, vat, tu tuos iššūkius darai. Kaip neiškristi iš to iššūkio? Viskas gerai, jeigu tu ir iškristi iš to iššūkio. Svarbiausia yra nepulti tenais visas tačią galvą ir ten jau tavo sveikatą gestą nuo to pavyzdžiui, kad tu ten, žinai, kiekvieną dieną šaltam vandenį, tu ten sergi pas tai, nežinau, koks nors peršlimas, tu vis tiek į tą šaltą vandenį. Svarbu yra išbandyti, suprasti, kaip tai veikia. Man aišku buvo, kaip tai veikia. Kaip veikia augalinė mytyba? Man aišku, kaip veikia šaltas vanduo. Ką jisai duoda, ką jisai atima, ką jisai prideda ir nuo ko jisai gydo. Man buvo aišku, man tai buvo svarbu įsisąmoninti ir sužinoti. Aš tai sužinau ir man dabar kiekvieną kartą, kai aš einu prie jūros ar upelėje, kažkur kur, man šauna mintis išsimaudyti, aš puolu maudytis. Aš labai aiškiai supratau, maudydamasis daugiau nei 30 dienų, aš maudžiuosi 40 dienų. Ką man tai davė ir ką man tai duos, jeigu man staiga to prireiktų, aš žinau, ką tai davė žmonėm, kurie pas mane ateido ir sakydo, ei, aš sergu tuom ir tuo, man yra tas ir tas, man reikia to ir to, ką man daryti, aš sakau, maudytis po šaltų vandenį, bam, su manim, maudos 10 dienų, nebėra. Aš supratau. Tai lygiai taip pat su cukrum, grįžtu atgal, cukrus, sugar film. Pažiūrėjau, nu blemba, aišku. Atrodė, kad atsibusiu ir viskas bus gerai. Atsibudau ir nebuvo. Ir nesugebėjau pažaboti, įsivaizduoju. Ir ką? Ir nieko. Ir toks jausmas blogas viduj. Nu, žinai, kai tu iššūkį savo meti, vyrui tai yra ypatinga. Aš nežinau, kaip jų merginos, bet vyrai tai maždaug duoda savo iššūkį. Nu, pavyzdžiui, ten treniruotę kokią padaryti, nubėgti ir nepadarai. Ir tada, damn! Nori dar, ir tol, kol nepadarai, ir kai padarai, tada toks taip nugalėto, žinai, victory is mine, yeah. Bet idėją pagavau. Ir žiūrėdamas tą filmą, dabar tokį momentą papasakosiu, kaip nesusigraudinti. Plaunu indu, žiūriu tą filmą, ir jau jisai prie pat pabaigos. Ir sėdi mano vaikiukai du, Bernardas su Leo. Vienam 7, kitam 4. Ir aš žiūriu, aš viską suprantu. Aš, man atrodo, jį pažiūrėjau 3 kartus. Aš žiūrėjau pirmą kartą vienas, tada antrą kartą dar papildau. Žiūrėjau, nes laukiau, kada žmona atvažiuos kažkaip ir paskui iš karto pažiūrės antrą kartą, tada žiūrėjau trečią kartą. Ir aš žiūriu antrą kartą tą filmą. Aš atsikau į savo vaikus, pasižiūrėjau ir man ašaros pradėjo bėgti. Aš verkiu, atsistoju, žiūrėdamas tą filmą, plaudamas indus. Kodėl aš verkiu?
aš suprantu, kad jeigu aš, būdamas suaugęs, nesugebu susitvarkyti su savo priklausomybė, ir tai nėra svarbu, kokia priklausomybė, tai gali būti cukrus, tai gali būti alkoholis, tai gali būti narkotikai, tabakas, bet kas, melas, smurtas, viskas, kas yra, kas jum yra priklausomybė, prie ko jūs esat prisirišę. Jeigu jūs negalit su tuo susitvarkyti ir jūs stringat šitoj vietoj, tai ką jūs galite išmokyti iš tuos mažulius? Ir kitas dalykas, kuris man buvo esminis, dėl ko man ašaras bėgo, kad jeigu aš nesusitvarkau, tai įsivaizduokit tie mano vaikam, aš niekaip padėti negaliu ir visa tai toliau plauks namo, visi tie cukrus, visas tas maistas ir taip toliau. Ir jiem nuo to bus tik blogiau. Ir aš jiem nepasakysiu, kad ei, ir aš jiem sakysiu, ei, negalima daug cukraus valgyti, hebra, kas vyksta, jūs nuo to tampat vis tokie freak out, jūs bėgiojat, lakstot, mušatės, žvėgiat, rėkiat, paskui mes ten su jumis turim kažkaip tvarkytis, tada kiti vaikai lygiai taip pat. Ir aš supratau, aš jiem negaliu padėti. Jeigu aš nuo savęs nepradėsiu ir nesusitvarkysiu, aš negaliu pradėti jiem, negaliu niekaip. Ir aš neturėsiu visiškai jokios teisės jam kažko sakyti. Tu, mano mielas sūnau, nedaryk taip. Jis užžiūrėsime, ką tu čia šneki, tu pats taip nedarai. Taip ar ne, pradėk nuo savęs, aš jau nekartą apie tai šnekėjau. Va, ir ta akimirka ašaras bėga, žiūri vaikus, grįžta žmona namo ir aš jie sakau, ašaras bėga, sakau, Sima, mes turim susitvarkyti su cukrum, aš ties labai prašau. Ir mane žiūri, tai pats sutvarkykis, gerai? Tu čia vėl su savo, tai augalinė mityba, tai tas, tai tas, tai tas. Ir man toks vėl, gerai, taip ir padarysiu. Žodžiu, mes pažiūrėjom tą filmą, jinai ten žiūrėjo, nesvarbu. Ir štai ateina 30 dienų iššūkis. Ir aš galvoju, ačiū tau. Ačiū tau, jisai iš ten kažkas kažkur sako, davai, bum, laikykis. Ir žinokit, man buvo žiauriai lengva. Tikrai, buvo gal porą kartų, kai toks buvo susiviravimas, kur ten kažkoks šokoladas, ten žodžiu, laksto biure ir taip toliau. Ir aš sakau, ai, gal, tais. Arba paminu, man rasa sako, Ignė, o tai gal tu norėtum jodo šokolado, 70% kakavos, kur ten labai mažai cukraus. Aš sakau, jo, vieną plytelę. Taigi tu cukraus iššūkį dalyvauji, kaip tu čia dabar cukrų valgysi. Sakau, žiūrėk, per dieną man yra 6 šaukšteliai cukraus, kuriuos aš suvalgau, nori, nenori. Tai ten 6 bus, bus 7, bus 8, svarbiausia, aš žinau, kaip aš gyvenu, ką aš darau, kad aš jau nevalgau ir taip toliau, ir taip toliau. Ir jeigu aš paskui ten man sakė, naudok dar vieną, naudok dar vieną, naudok dar vieną, tai jau yra negerai, ane? Ir kitas būdas buvo, kai pro mano rankas ten jo, žodžiu, maistas, man buvo į ranką įdėta, vat, iš tavo ranką su žiedu vestuviniu, ten, žodžiu, kažkokie skanėstai, ir buvo šokolado plyta. Nu, tokia jau, ten su karamelė. Ir aš ją žiūriu ir ten tokia, kaip iš to filmo, pažiūrėsit visi šitie, ką žiūrėsit, pažiūrėkit šitą teaserį to filmo, trailerį, The Sugar Film. Ir aš toks sakau, nenoriu. Ir pasiūliau vienai merginai, sakau, gal tu nori, įsivaizduoju, čia taip pat kaip alaus negeriu, bet, ai, jim tu išgerka, ne? Tai kažkam kitam palinkėjau cukraus. Va, tai šitas iššūkis. Ir ką, ir nieko. Ir man dabar yra be jo gera gyventi. Ir kai čia mačiau skraidę tą žinutę, tai kaip jūs jaučiatės po 30 dienų iššūkio, jaučiuosi nuostabiai, tikrai. Jaučiu, kad įveikiau tai, kas visą žmoniją tempia žemyn. Ir vienas po kito, kiek aš jau dabar kokioj transformacijo, 8 metai, tai kažkada maistas susireguliavo, sportas susireguliavo, paskaitos atsirado tai, kad aš jas nuolat klausau ir domiuosi, gilinuosi į save. Tada cukrus buvo vienas iš tų, kada aš norėsiu jį susitvarkyti. Tai cukrus susitvarkė ten su paskaitom seminarais, mano vidiniai dalykai pradėjo tvarkytis, kurie man galbūt kėlė didžiulius iššūkius gyvenime. GMO, genetiškai modifikuoti organizmai, galbūt tai yra kitas mano žingsnis. Aš dar dabar su cukrum pagyvensiu ir su juo pabūsiu, bet paskui maitintis ekologiškais produktais, tai bus, aš manau, tikrai iššūkis, nes atėjusiu parduotuvę, ten, nu, sutikit, jų yra labai mažai, arba iš vis nėra, kaip Vaida Vilkė, kad sako, kad ten jų visiškai nėra ir mes valgom jo tuos pesticidais apie purkštus maisto produktus ir ką, esam sveiki, bet kai aš pas bičiulį pamatau dukrelį jo visiškai alergizuota, ten visas kūnas alergiškai ir jie nežino ką daryti, net nežino čia ko dabar valgyti, nevalgyti, ko griebti, simtis ir kai aš matau, kaip žmonės nuo to kenčia, tai tiesiog galbūt bus kitas iššūkis, kuris ateis. Aš iki jo pribręsiu. Gerai, klausimai. Nu va, jokių klausimų. Jeigu turit klausimų, prašau, klauskit dėl cukraus.
Dabar dėl vaisių. Taip, tai vaisiai galbūt būdavo mano kaip užkandis anksčiau ir jų sumažėjo. Jie yra pagal normą, žinau, kiek ten vienas vaisius yra cukraus, sakykime, gramais. Aš juos suvalgau ir viskas, ir aš jų nebeviršiju. O ten aš mačiau dar per iššūkį būdavo kažkas medų šaukštais valgydavo, kažkas ten datulės kirsdavo, ten didžiuliais kiekiais ir taip toliau. Tai aš dar kartą noriu pabrėžti jum, jeigu neišgirdot, arba aš gal nepasakiau, man nebebuvo poreikio cukrui. Man nebebuvo poreikio, kuo daugiau cukraus davai, vat, pakeičiau ten, pridėtinį cukrų išmečiau ir davai ten pas mane eina cukraus kiekis didžiulis, ten datulių virinu, ten į arbatą deduosi būtinai daug medaus arba ten dar kažko. Ne, to neliko, aš tiesiog nustojau valgyti cukrų ir kišti į save tas, kas saldu. Aš tiesiog pradėjau skaityti, kas yra rašoma ant etikečių, kad, pavyzdžiui, jeigu duona ta, kurią aš valgau, tai kiek ten cukraus? Ir man kurią rinktis duona, tą, ar tą su cukrumi, ar tą be cukraus, ar tą su mielėm, ar be mielių. Aš pradėjau bet kokį maisto produktą, kurį aš valgau, skaityti, kiek ten yra cukraus. Padažas pomidorų, žiūriu, kiek pomidorų padaže šitam yra cukraus. Ir ar aš galiu jį valgyti ar negaliu, ir aš jį galiu didelį kiekį ar nedidelį kiekį, priklausomai nuo to, kaip. Cukraus neišimsi iš savo gyvenimo. Smegenys kuo maitinasi? Gliukozė. Tai vat prašau ir įsikalkit, neišimsi. Bet pridėtinį cukrų, paskaityti etiketę, ar aš pavargęs nuo to? Ne, jau 8 metai, 4, 5 metai, kaip aš maitinuosi su žmona augalinė mytyba, aš skaitau. Skaitau, kas parašyta, žiūriu, ar ten yra, ar nėra, ar ten yra ančiuvių, ar nėra ančiuvių ir taip toliau, ir taip toliau. Per laiką paskui atsiranda tas jau toksai, kad tu jau žiūri ir žinai, kad nuo šito produktų nevalgau, šituos valgau. Gerai, klausimas buvo, ar šeima palaikė. Taip, palaikė, bet aš jų šį kartą niekur neverčiau dalyvauti ir vaikų neverčiau dalyvauti ir žmonos neverčiau dalyvauti. Jie mane palaikė, kiek galėjo, tiek stengiasi prie manęs kažkokių dalykų nevalgyti, nors jeigu ir valgė manęs, tai tikrai nekasė visiškai. Aš matydavau ten pro šalį keliaujančius dalykus, bet man tai buvo visiškai nulis emocijų. Viskas dėl to, kad aš supratau sąmoningai, kad man to nebereikia ir aš sau daviau 30 dienų išbūti be to, kad tai susiformuotų įprotis ir kad aš galėčiau nuo to visiškai, visiškai atsisakyti. O aš jums noriu pasakyti, kad labai norisi nuvaryti į Vero kafe, išgerti savo tos čiai arbatos, tada dar kažkokių dalykų norisi, kuriuos aš pastoviai darydavau ir kad aš ten, nežinau, vakaras važiuoju namo arba kažkur važiuoju į kelionę, tai tada būtinai turi būti koks nors saldus gėrimas ir taip toliau. Nebeliko, vanduo. Va, bambalį vandens galiu parodyti. Va, prašau, alitasą, 5 litrai per dieną išgerti. Tai šeima, žodžiu, mane ir palaikė, ir nepalaikė, bet aš ant jų dėl to nepykstu ir prašymas mano buvo, galbūt, kad ten kuo įmanoma mažiau ten būtų tų šmirinėjimų man pro akis, bet ką aš dar pastebėjau, kad kai mano vaikai kažkur kažką jau ten matau, ten aš labai gerai pradėjau sekti, kiek kas ko valgo, kiek mano žmona, gal žmona pasislėpus valgo, tai aš jos ir nepamatau. Bet, pavyzdžiui, kiek vaikai aš tikrai labai matydavau, nes aš žinau, ką jie mokyklai gauna, negauna, tada žinau, ką žmona gali jam duoti, neduoti. Ir jeigu mes ten kokius svečius nuvažiuom ar dar kažką, jo, atsirado biški toks lengvas pareguliavimas, kad chebra, užteks. Ir vien tai, kad jau aš keičiuosi, aš manau, kad tai yra tik tai laiko klausimas, kada ir šeimoje pasikeis šitie dalykai susijęs su cukrumi. Dar klausimų, jeigu turi dėl šitų. O per mažai malonumų? Per mažai kitų malonumų, kad būtų galima atsisakyti saldaus. Žinai, susikurk ženkliai daugiau Elena malonumų, kad tavo malonumai taptų ne apie cukrų, ne apie maistą, ne apie saldų, nors moterims saldaus reikia, bet tai todėl aš tikrai dabar nesakysiu, ko to valgyti, ko nevalgyti, bet tiesiog daugiau malonumų. Susiras daugiau malonumų, kas tau yra kitaip malonu. Ir sudalyvavus 30 dienų iššūkyje, tu suprasi, kad vis tik tai galima susikurti savo ženkliai, ženkliai daugiau pramogų, išbėgti, pabėgioti, pasportuoti. Ir kas svarbiausia, jeigu nesubalansuota mityba ir tu išbėgi, pabėgioji, pasportuoji, sudegini energijos, tai kas yra, tau tos energijos prašo atgal, o tau į mintį pati pirmoji filme, The Sugar Film, pažiūrės ir ten paaiškins labai paprastai ir aiškiai,
kad reikia atstatyti energiją. Pirmoji energija tai yra greitieji angliavandeniai, o greitieji angliavandeniai tai yra pridėtinis cukrus, kuris gaunamas iš visų ten tų saldiklių, šokoladų ir visų kitų dalykų. Išmokit pasigaminti skanius saldumynus, kurie yra be cukraus, kurie yra skanūs ir jie tikrai saldus ir va tau malonumas. Žodžiu, čia turbūt ne apie tai kalbam. Kalbam apie tai, kad tai yra iššūkis ir kad nėra noro atsisakyti to, kas yra, nu, nežinau, daug metų. Tai yra baimė, tai yra tiesiog baimė. Aš tą baimę susikovojau, susidarau, kviečiu ir tave tą patį padaryti. Gerai, taip, aš pagal klausimus iš eilės. Elena, jeigu svarbu jaustis nugalėtojams, tai taip, aš ir sakiau, aš vyras, aš gimiau vyru ir turbūt niekada gyvenime nebuvau moterim ir nebūsiu moterim, todėl aš kalbu tik iš vyro perspektyvos. Todėl ir sakau, nežinau kaip moterim, tai va tu paimi ir pasakai, jums svarbu jaustis nugalėtojams, valio. Kai pas mus merginos sportuoja, aš matau, kad jom irgi tai yra labai svarbu. Nepalūžti padaryti iki galo ir kai jos padaro, jos labai gerai jaučiasi ir tada jos tobulėja laipteliu aukštyn, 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 aukštyn. Silpnumo akimirkų buvo, bent dvi, kurias aš atsimenu, aš apie jas jau pasakojau, tai pro šalį ten kažkas ar ofise, ar kur ten, žodžiu, šokoladas skraidė ir namie biški šokoladas kažkada skraidė, bet tai tiesiog, ai, palauk, kas čia buvo, kad kažkur mes ėjom susitikimą ir kažkas sako, gal kavos, ir aš toks galvoju, kaip aš Vero kafe čia arbatos išgerčiau, oi, tai tokia saldi, kad kosmosas, ir tada toks, palauk, taigi tu dalyvauji iššūkį ir tau to nereikia, taip, gerai, ir nuėjau. Ir išgėriau vandens. Vandens? Vandens. Tiesiog vandens. Plumpinu vandenį, kad negalvotų apie tai ir viskas. O paskui jau jeigu susifokusuojant to, čia arbata, čia arbata, čia arbata, čia arbata, čia arbata, ir tada norisi jas gerti. O kai aš nesusifokusuoju ją, kai aš ten maždaug toksai, ai, okei, čia ne man. Čia tas, žodžiu, čia arbata žinutė ne man. Ir kaip ir su visais kitokiais dalykais, kur žmonės, nežinau, pakimba ant to, eik padaryk tai. Nu čia ne man, tugi turi iššūkį, tugi susigalvoji, kad tau to reikia. Tai kuo labiau sąmoningumas keliamas, kuo daugiau sportuojama, kuo labiau maitinamasi sveikiau, tuo mažiau norisi va tokių dalykų. Tai va, aš labai džiaugiuosi, kad man su cukrum tai pavyko. Knygynuose yra mano knyga, jo, Pegasuose, visuose, per visus Akropolius yra, kur dar pašte yra, sakė, manau, kad tikrai reiktų pasižiūrėti, kuriuose dar tose, kur dar yra. Kokiose vietose. Pas mus galima My Hero www.blog.myhero.lt. Bloge yra e-shopas ir e-shop'e galima nusipirkti knygą šiek tiek pigiau, parsisiųsti ją. O kaip su druska? Su druska. Tai va dabar tas balanso atstatymas toksai, nes man iki tol, kol nesibaigė cukrus, man labai norėjosi daug druskos ir daug visko, skonių, tai cukrus, tai druska, tai cukrus, tai druska, to tokio, ne? Cukrus nevalgo, tada žiauriai daug druskos. O dabar yra balansas. Nebereikia to, tikrai nebereikia. Va dabar buvau kelias dienas vienas, nebesūrinu aš taip to maisto. Ir galbūt druskos aš valgau per dieną. Nevalgau, o tai yra rekomenduotina, nemeluosiu, tai yra, žodžiu, žmonos dalykas, kurį jinai bando įgyveninti pas mus namie. Tai yra, kai yra su skrandžio virškinimu kažkokia problema, arba persivalgai, paskatinti greičiau virškinimą, tai yra suvalgyti arbatinį šaukštą per dieną, tai kažkoks tai vis per dieną po kažkiek tai po mažą tokį sučiulpti ir vandeniu paprastu užgerti. Druskos toks suvartojimas, tai jisai pagreitina tą žodžiu virškinimą. Tai ne kartą esu matęs ir pačiam tai buvo, kad mano virškinimas žymiai greičiau paspartėjo ir kažkokie ten dieguliai praėjo ir taip toliau. Tai va. Bet nėra. Tikrai nėra. Nežinau, kodėl dėl druskos klausi, tai gali, žodžiu, dėl druskos patikslinti, Aušra. Truputį ne per tą galą. Kuo esi laimingesnis, nori cukrus. Čia sako, aš šokolado narkomanė. Tu pasakai, kaip atsisakyti cukrus ne per valią, o per gerų emocijų skatinimą. Tai geras emocijas skatink. Tai kiekvieną dieną nuo ryto iki vakaro susikurk savo eigą, savo dienos planą, ką tu veiksi ir kaip tu su savim gražiai elgsies, ką tu sau duosi per visą dieną. Kur kiekvienam žingsniui tu turi žinot, ką tu darysi ir va toj vietoj tu ir turėtum save ištraukti. Ir jeigu tai bus 30 dienų vien per tai, kad tu savo kiekvieną mielą dieną nuo ryto iki vakaro tokiu būdu pamaloninsi, tai va prašau ir dingsta tavo šokoladas.
Bet vėlgi, apie maistą mes kalbėkime apie tai, kad Vaida Kurpienė čia jau daugiau galėtų pasakyti, kad kai nėra subalansuota mityba, tada krenta viskas, tu daryk, ką nori. Tu nueini pasportuoji, tu neduodi reikiamo angliavandenių kiekio, taip pat kaip ir baltymų ar dar kažko, pas te pradeda psichologiškai viskas kristi, lūžti, o kai tu esi psichologiškai nestabilus, tau iš karto reikia, tau duoda impulsų, žiūrėk, tau atstatyti cukrų, atstatyti tą, dabar sureguliuoti tą, mes tų dalykų nevaldom. Tai jeigu nesubalansuoji maisto, tai tada eina per psichologinę prizmę laužia tave. Kas konkrečiai geriau savijautoj? Savijautoj geriau gerai. Kaip aš jaučiuosi, nežinau, ryštuosi visokiam dalykam, mažiau galbūt nervuojas, tai vat vienas dalykas, mažiau to tokio, davai, davai, mažiau, tiesiog mažiau, ramiau viską reaguoju ir kažkokius tai rimtus iššūkius priemu be jokio didžiulio streso. Nebėra to tokio, kur anksčiau būdavo prisivalgius saldaus, kad nu toks, blema, tą cukrų, kai pradeda kraujyje varinėti, ten toksai pas mano širdis pradėdavo kalatotis, nes jingi turi viską ten išvarinėti, visi procesai sujungdo ir jausdavosi labai tokį širdies permušinėjimą. Jie dingo, mėnesį laiko jų jau nebėra, tiesiog, tai aš dėl to džiaugiuosi. Manau, kad daug dalykų, jeigu galima pridėti, kad žmonai pradėjo gėles dovanoti, tai aš nežinau, ar čia nuo to, kad cukraus sumažėjo. Nežinau. Ar aš žilstu? Jo, žilstu. Bet ačiū, kad pastebėjai. Be pridėtinio cukraus, pieno produktų ir grūdinių produktų. Bet manau, reikia vėl. Kristina, kvieselytė, jo. Bet pieno produktų pas mane ir tai. Ten labai mažas kiekis, nu ten labai mažai. Ir jis papuola retkarčiais, aš pats jo neperku, jeigu būna kartais namie ar dar kažko. O grūdinių produktų, jo, tai čia irgi vienas iš tokių, bet su grūdiniais produktais, ką mes darom, bent jau, tai mes darom pilno grūdo perkam. Pilno grūdo ir tai nėra pats skaniausias dalykas, ką aš esu valgęs, bet bent jau štai tokia išeitis yra. Bet jeigu vėl sugalvosi grįžti, grįžk. Bet nu vėlgi, mes vėl kalbam apie tos pačius iššūkius, tai tie iššūkiai, kada iš jų išeiti, kada juos įeiti, jeigu tu bijai, kad jeigu tu nustosi laikytis iššūkio, tai tau bus ragas. O tada yra blogai, tai vadinasi, tu į tą iššūkį ateini su didžiulė baime. Esmė yra per 21 dieną suformuoti žodis. Per 21 dieną suformuoji įprotį. Ir viskas. O paskui ten kelios dienos, ten jau emociniai dalykai. Ir jeigu tu labai aiškiai žinai savo galvoje, kad tau tų dalykų nereikia, tai ir paleidi viskas. Tikrai, nebereikia. Tai aš manau, kad 21 diena, jeigu tai yra 30 dienų, dar užtvirtinti. Ir tiesiog tai turi tavo gyvenime būti ir būti. O ne tai, kad tu 30 dienų laikysios, o paskui grįšiu. Taip kaip tie sako, ten 30 dienų be alkoholio. Ir paskui dieną baigęs ir ją prisišniuo. Nu, okei, pagyveno 30 dienų, pasižiūrėk, kaip tai jautėsi, pažiūrėk, ar gali 60 dienų. Tai vat jums tas pats su tais iššūkiais, ar galiu šiam dienų, jeigu reikės atsisakyti, atsisakau. Jeigu reikės suvalgyti kažko netyčia ar suvalgysi, ir suvalgiai. Esmė yra toj vietoj, kad jau dingtų priklausomybė, o jinai yra tik psichologinė. Tai jeigu tau pavyksta su to susitvarkyti, aš manau tikrai gali kiekvieną kartą. Labai gerai, Kristina Kveselytė pasakyta, esu apie tai girdėjęs ir tu esi visiškai teisi ir taip reikėtų daryti, va, laiką tau dedu. Jo, labas, 100%, kodėl cukrus, kodėl ne mėsa, ne dešos, juk mėsa, kur kas didesnis blogis. Aš nežinau, kas ką valgo, aš mėsos nevalgau, tai dėl to gal ir nešneku. Ir nenoriu čia labai dabar plėstis apie tą mėsą žmonėm, kurie ją valgo, nes tai yra kiekvieno pasirinkimas, taip pat kaip cukrus. Nori valgai, nori nevalgai. Taigi mes sau darom blogiau arba geriau. Tai, nu, vat ir viskas. Valgai cukrų. Aš sakau, aš kodėl nevalgiau? Aš nevalgiau dėl to, kad aš pažiūrėjau vaikus ir aš supratau, kad aš vaikam negaliu padėti. Negaliu padėti. Aš, būdamas suaugęs, 32 metų vyras, atsakingas, ten toks, anoks, trečioks, ketvirtoks, tą ir tą darydamas, treniruodamasis, eidamas į kos gyvensinos link, vesdamas tautą, aš negaliu su to susitvarkyti. Įsivaizduok, how cool is that? Nu ir viskas, tai kaip tai padaryti? Paimi ir padarai. Nes yra įsipareigojimas ir aš tai dariau tikrai ne dėl to, kad ten mane stebi labai daug žmonių ir jeigu aš dabar neatsisakysiu, tai va, aš koks būsiu. Arba pasislėpęs už kur nors, kol manęs nieks nemato, va čia sėdžiu šiandien mašinai, manęs nieks nemato ir aš dabar ryju cukrų. Ne dėl to.
O dėl to, kad aš supratau, kad vaikam 7 ir 4, kad aš vaikam negalėsiu padėti. Bet kokiu atveju, jie turbūt gaus to cukraus vis tiek, kur ten pas babas nuvaro, ne, pas senelius, pas močiutės, vaikų gimtadienį, dar kažkas. Bet aš tenais esu tiesiog buvęs keliuose gimtadienius ir aš mačiau, kas darosi. Ten yra blogai, ten yra žiauriai blogai, hebra, jūs suprantat, kas darosi, ateina visi vaikai į vieną vietą, tėvai ten nukrauna belekiek cukraus, belekiek ten sulčių, dar kažko, dar kažko. Jie duoda tiem vaikam prisivalgyti visko ir tada jie varinėja be galvų, batutų parke, šokinėja, ten galvas nusisuka, kojas išsisuka, susilaužo. Ir tie tėvai stebisi, kodėl, arba jie stebisi, kodėl tie vaikai neklauso, isterikuoja, ten visokius tokius barius. Kodėl, hebra, tai jūs patys jiem davėt legaliai, va, per gimtadienį. Sutikim, gimtadienį būna kartą metuose. Tai kiek tų gimtadienių, į mėnesį 2, 3, 4 gimtadieniai, jau gerai, ne, nes didžiulis kiekis, ne, milžiniškas kiekis. Kas dar yra gerai su tuo filmu, kurį jūs pažiūrėsit, nes dar yra kitų filmų, tai viena šeimai davė tiesiog tokį iššūkį, ne? Jie tiesiog kiekvieną dieną skaičiavo, kiek kiekvienas iš šeimos narių suvalgo cukraus. Jie neribojo niekaip, jie žodžiu valgė taip, kaip valgė. Tai tėvai, tai tėvai. Tokius pačius kiekius arba dar didesnius kiekius suvalgydavo jų vaikai. Vaikai, įsivaizduoja, kuriam ten 10 metų, 8 metai, 6 metai, 4 metai, 4 metais ten ar 2 metais, koks ten pas jos buvo, kuris suvalgydavo jau tokio amžiaus 2 metų, jau tokį, tokį kiekį pridėtinio cukraus. Tai kas iš to vaiko bus? Diabetas, kiti dalykai, nors nelyginkim diabeto su cukraus kiekiu. Problemos, nutukimai, visi kiti dalykai, tai jau užprogramuotas dalykas ir jau netolimoje ateityje, įsivaizduoji. Tai apie ką mes kalbam? Mes čia, žinai, žiūrim visada į save. Kaip ir su alkoholiu, va, aš negeriu. Tai gerai, bet tai tavo vaikai mato, kad tu geri. Tavo bendradarbiai mato, kad tu geri. Jie mato tave, nežinau, sveiką, jie mato tave sėkmingą, su aфиgenai gera mašina važinėjantį ir dar vartojantį alkoholį. Jie mano, kad tau viskas gerai. Jie nežino, kad tu, pavyzdžiui, sergi alkoholizmu ir tu esi kažkokioje stadijoje. Jie tiesiog susiformuoja įvaizdį ir taip ir varo. Lygiai taip pat ir vaikai, jie mato ką, tėvus. Kas čia palaukė, Gediminas Tamulynas šiandien papausino. Kur ten vaikai pasislėpia 9-mečiai, 12-mečiai, ten kažkur po balkonais jau alkoholį vartoja. Tai va, prašau. Tai mes nebūtinai visada viską darom dėl savęs. Pradedam nuo savęs, bet su mintimi, o kam aš galiu padėti, kam aš darau įtaką, kas, kam nuo to, kas pasikeis. Pavyzdžiui, kas mano šeimoje pasikeitė, pasikeitė tai, kad tikrai mano ten sesė atsisakė alkoholio, bent jau kas ten, nežinau, dar kita sesė irgi nevartoja alkoholio. Brolis, jeigu ir ten kažkiek vartoja, tai labai mažai, mano tėvas šis nevartoja, mama labai minimaliai, ant stalų pas mus jokių butelių nėra, ten kokiuose nors, nežinau, susibūrimuose ir taip toliau. Ir jeigu, nu, plius dar aš esu, tai jo iš vis nėra. Turiu minį, mes darom įtaką, tai pagalvokim, kad ne tik savo padedam, bet ir artimiesiam. Kažkas, pavyzdžiui, paima paklausė, kodėl tu nevartoji cukraus. Ir tu paaiškini, kaip yra. Ir gal kažkam ten skiedalai, žinai, o kažkam tai yra labai rimtas argumentas ir jisai sako, o geras, aš nieko negalvau, kad jeigu aš ten taip ir taip daryčiau. Ir tu niekada negali žinot, kam tu kaip padėsi. Pavyzdžiui, ten pas mus sportuojantį žmonės, jie mane stebė ir jie sako, Ignė, aš kažkada žiūrėjau tavo laivą ir ten po tavo laivo man ten, žodžiu, atsisakiau alkoholio, ten nebevartu, arba ten nebevalgau cukraus, arba ten mano mytyba pasikeitė. Ir aš nežinau apie tai, aš tiesiog šnekėjau ir atidaviau tą video žmonėm. Be kažkokiu, aš pradėjau nuo savęs, pasakiau, ką aš darau ir viskas, tai lygiai dabar tą patį aš darau. Kadangi klausimų nėra, tai turbūt finalizuosiu ir pasakysiu vieną, žmonės, pradėkit nuo savęs ir tik tai tokiu būdu jūs galit kažką padaryti ir pakeisti savo aplinkoj, bet pirmoji eilė pradėkit su savo pokyčiu, pradėkit nuo aš paėmu ir padarau, ne mano brolis, ne mano sesė, ne mano tėtis, ne mano artimieji, kodėl dabar aš turiu daryti, o jie nedaro matai ir vat manęs nepalaiko šeimo, tai aš tada nedarysiu. Kažkai silpnumo akimirka, tai jeigu tu nusprendi, kad tu nori daryti, tai tu ir padaryk. Prie ko čia ta šeima, prie ko čia dabar mano žmona, kuri ten vis dar valgo šokoladą su pilvu didžiuliu, nes čia yra, ir jis sako, aš čia ne aš valgau, čia mes už du valgom. Nu tai gerai, tegul valgo, nu tai ką aš jai dabar sakysiu, o Dieve mano, kaip tu gali daryti? Galima drastiškai daryti, tada paimti taip, kaip aš kažkada dariau, kai maistas keitėsi, išmesti viską ir taip toliau. Tai buvo toks būdas, kurį aš rinkausi, šiek tiek smegenų daugiau dabar turiu ir dabar taip nebedarau. Ir jeigu kažkas taip darys ir kažkam taip tiks, taip tiks. Bet šį kartą viskas praėjo sklandžiai, be kažkokių didelių pykčių ar dar kitų reikalų. Lygiai taip pat vaikam. Tai ką jie kalti, jeigu mes patys nesustvarkom su savo kasdieniu režimu mitybos?
Jie nekalti, todėl jie ir valgo tą cukrų. Kai pas mus pasikeis pačius požiūris, pas mane pavyzdžiui, namuose, tada pasikeis požiūris ir pas vaikus, nes aš jau žiūrėsiu, stebėsiu, kas ką perka, kas ko neperka, pats būdamas parduotuvėje to nebepirksiu, no nebepirksiu. Arba jeigu pirksiu, tai pažiūrėsiu etiketės, va tai paskaitysiu, kad ten to cukraus būtų tiesiog mažiau, kad jeigu mano vaikai valgys, kad jiems viskas būtų dėl to gerai, kad jie neprisirytų ten to, ko jiems nereikia. Tiesa ar ne, aš nežinau, spręskit patys, jūs viso to, ką girdėjot. Tai ką, mėlėjai, viskas. Linkiu jums geros dienos, o jau nebeužilgo, aš jums visiems ir pats turėsiu gana rimtą iššūkį ir jūs patys nuspręsit, ar jums jo laikytis ar ne. Gerai? Tiek trumpai. Tik niekam nesakai, žmona, tu mano, tu jau pasakai, ką tik tai visiems, kurie žiūri. Ir tas video plis. Jo, bet tai, nu, tai žinai, tai va tame ir bairis, kai sako, ar šeima palaiko, tai va tokiu būdu ir palaiko, taip kaip mano žmona. Jinai nesakė, kad aš blogai darau, jinai nežvengi iš manęs, kad man nepavyks, jinai sakė, o jo, okei, viskas gerai. Ir ką, ir nieko, va, prašau, jinai sako, nu gerai mažinsi, aš tai labai didžiuojas, ačiū tau ir ačiū už palaikymą. Linkiu geros dienos, sekite mūsų naujienas per My Hero mytybą apie maistą, nes ten Simona vis įdeda kokių receptukų, kaip be cukraus, nes man blynus be cukraus kepia, jinai man viską darė be cukraus, tai tenais yra kažkokių tai produktų, ką tikrai rasite ir galit parašyti, paklausti, o tai kągi ten valgyti. Galit užsisakyti mytybos planą per My Hero mytybą, kurį sudarinė kepa blynus be cukraus, kurios sudarinė Vaida Kurpienė. Žodžiu, dar galite sekti My Hero blogą. Ir kas dar nesportuoja, teikit sportuoti My Hero. Viskas. Ate.